Sveiki gyvi, Marius Povilas Elijas Martinenko. Sveiki visi. Sveikas gyvas. Labas. Esi pristatomas rašytas, poetas, ex-barmenas, aktorius, tinklalaidės, vykeliai, vedėjas. Vienas iš vedėjų. Vienas vedėjų. Kuri veikla yra šiuo metu tavo mylimiausia? Šiaip, va dabar su draugu atidarinėjom knygyną Užupyje. Ir man iš tikrųjų labai patinka dirbti ten. Nes ten irgi kasdien vis kažkokių netikėtumų ir nuotykių ir galbūt tai yra nauja veikla. Ir mane visada žavėjo ir traukė naujos patirtys. Nes jos kur kas įdomesnės negu tai, ką išbandėjai. Nes, sakym, jeigu lygintume naujumą ir saugumą, tai aš visada turbūt, bent jau 90% atveju aš pasirinkčiau kažką naujo, negu tai, kas saugu, ištirta ir pažįstama. Tu esi labai atviras. Tu esi, tave labai daug pažįsta žmonių ir, na, tavo gyvenimas, jauno žmogaus gyvenimas, na, iš tikrųjų nėra lengvas ir turbūt dar daug knygų tau prireiks, ne keturių, bet daug daugiau, kad ten atsiskleistum dar labiau. Kodėl esi toks atviras? Kodėl kalbi drąsiai apie savo problemas, apie savo patyrimus, išgyvenimus? Kodėl tave pristato du vaikai, skyrybos, tėvo lankymas kalėjime, akies praradimas, kūryba? 16 komų. Wow, kodėl aš esu toks atviras? Man atrodo, kad kažkur viduje kyla noras eksponuoti visas patirtis ir visus jausmus, nes man tai yra būdas susigyventi su to, kas atsitinka. Kitiem gal kaip tik norisi tylos, privatumo, intimumo, bet aš supratau, kad jeigu aš laikau viską savyje, tai tiesiog pradeda labai stipriai mane ėsti. Ir aš žinau, kad tuoj vandens atsigersiu. Aš žinau, kad kai kuriems tai ir nepatinka. Ir kita vertus, aš bijau atvirumo. Ir aš bijau tiesos. Nes atrodo, kad jeigu kalbėsi visą tiesą apie save ir būsi visiškai atviras, būsi atstumtas. Nes tas tikrasis tu yra nevertingas ir vertas paniekos. Ir dėl to, kad aš to bijau, aš stengiuosi link to eit. Nes man atrodo, kad jeigu kažko bijai, tai reiškia, kad tas dalykas yra svarbus. Ir jis yra reikšmingas. Nes man, jis mes nebijom nesvarbių dalykų. Ir tai, kad aš bijau ir atvirumo, ir tiesos, veda mane link to, kad sąmoningai aš noriu to imtis, nes aš to labai bijau. Ir kartu tas kalbėjimas, kaip sakiau, man padeda gyventi šitą gyvenimą. Pakalbėkime apie kūrybą. 22 metai tau, pirmoji knyga, jos pavadinimas? Be penkių pasaulio pradžia. Apie ką? Apie mane, gyvenimą ir mano akistatą su pasauliu. Antroji knyga, kiek metų? Man atrodo, praėjo vieneri metai. Vieneri, 23 metai. Ir antroji knyga, pavadinimas? Praeis. Praeis. Apie ką knyga? Apie mane, pasaulį ir mano akistatą su juo. Trečioji knyga? Mirtingumo įrodymai. Kiek buvo tuo metu? Po dviejų rašiai? Maždaug taip. Dabar bijau supainioti tas ir galiu klyst, bet jo. Ir dabar ketvirtoji knyga pavadinimu Kaip tau už 16 eurų. Mhm. Apie ką knyga? Apie tą patį. Apie mane, pasaulį ir mano akistatą su juo. Iš tikrųjų, aš kai galvoju apie kūrybą, tai yra dalykų, kurie mane stebina ir žavi, ir kurie man yra įdomus, ir kartais atrodo, kad tik tuo ir verta dalintis. Aš, pavyzdžiui, dėl to nerašau fikcijos, retais atvejais, bet beveik nerašau, nes kol kas tas tikras gyvenimas ir tikrovė, kurią mes patiriame, man atrodo, žiauriai įdomus. Ir mokslas, ir meno pasiekimai, ir tas jausminis pasaulis, ir tokie kraštutinumai. Visa žmogiškoji patirtis, man atrodo, yra labai prasminga. Kartais tos prasmės nuo mūsų yra paslėptas,
bet vis tiek nereiškia, kad jų nėra. Žinai, tu rašai prie savo knygos, jeigu pirksite šitą knygą, jeigu paremsite mano egzistavimą, tai čia yra dėl to, kad tu esi susidūręs akis į akį su mirtim. Ne, čia gal dėl to labiausiai, kad aš susidūriau akis į akį su valstybinė mokesčių inspekcija. Paremsit mano egzistavimą, ta prasme, kad man tiesiog bus lengviau išgyventi ir man nereikės dirbti įvairiose chaltūrkėse, kad galėčiau sudurt galą su galu. Beje, tu mum primink, ką tu esi baigęs? Aktorinį. Aktorinį. Jo, aš dar studijavau filosofiją ir vertimą, bet iš abiejų išstojau, nes aš nelabai adekvačiai jaučiausi toj universiteto akademinėje aplinkoj. Bet tu vaidini. Vaidini. Taip, visada. Net ir dabar. Vaidini ir rašai. Rašai ir vaidini, taip? Mhm. Ir vedu renginius, įgarsinu tekstus, kuriu reklamas, viską. Vaikus dar auginu. Ką tau žmonės sako, perskaitė tavo knygas, tu gauni kažkokį grįžtamą ir iš tau rašo komentarus, tave peikia, tave gyria. Na, kaip yra? Ir taip būna. Ir man tas patinka, nes yra labai daug kartų esu gyrė, kaip galima rašyti tokias šlikštybės ar tokias nesąmonės, arba įvairius vatos. Šlikštybė. Jo, šlikštybė. O pasakyk, šlikštybė. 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 Šlikštybės. Nepatinka žmonėms, ar ne? Nes tai yra tiesa? Aš nežinau, kodėl jiems nepatinka. Gal jiems tiesiog nepatinka kalbėjimas apie, sakykim, vulgarius dalykus. Kiek tu knygoje esi atviras pats? Labai atviras. Aš stengiuosi vis stumti savo ribas vis toliau ir toliau, nes yra tas egzibicionizmas, noras tiesiog kelti iššūkį ir pažiūrėk, kiek aš dar, pavyzdžiui, man atrodo, kad negaliu. Kiek aš negalėčiau pasakyti ir tada vis stumi ir stumi ir stumi. Aš stengiuosi nekalbėti dabar. Stengiuosi knygose nerašyti ir taip viešai nekalbėti apie kitų žmonių paslaptis, nes kadangi aš bandau sunaikinti visą tai, kas manyje yra paslaptis, taip ją išviešindamas. Ir aš kartais man tikrai sunku suvokti, jeigu žmogus man kažką papasakoja, kad tai yra diskretiškai, intimu ir tai neturi būti pasakojama kitiems. Tikrai, ir aš esu skaudžiai nusvilęs, nes nesupratau to. Ir man atrodo, kad aš tiesiog pasidalinau, nes tai atrodė, nes ir su manim buvo pasidalinta. Pikantiška, ne? Jo, bet tai nėra toks noras, tipo, intrigas kelt arba kažką ten išduot, kažkieno paslaptis. Aš tiesiog nesuprantu. Tai va, turbūt žmonės neturėtų man tokių paslapčių savo pasakot, nes arba tada įspėt, kad šito tai jau tikrai niekam nesakyti. Mariau Povilai, Elijau, o kaip tu esi susijęs su slemu? Dabar jau mažiau, nes ilgą laiką, nuo 20-ties, manau, iki kol įstojau į aktorinį, aš tuo labai intensyviai užsiminėjau ir man tas labai patiko. Nes tai buvo mišinys toks tarp literatūros ir teatro. O dabar, kai atsirado aktorinį, šiaip aktorinį suvalgo visą laiką. Ir tam reikia labai daug praktikos, repeticijų, pasiruošimo. Ir tada tiesiog atrodė, kad viena sceninė patirtis pakeitė kitą. Tai aš vis dabar aš jaučiu poreikį vis sugrįžti ir grįžti tą visą jausmą. Bet kol kas dar vis kažkaip prasilenkiu su datom. Bet kartais vis... O tu ką nors pacituoti gali? Pacituoti? Pacituoti galiu... Be keiksmažodžių. Jo, galiu Friedrichą Nietzschę, kuris sakė, aš dabar nesu tikras, kaip tiksliai sakė, bet ar tapk savimi, arba... Man reikia, kad tai buvo tapk savimi, ir tai atrodo keista frazė, bet man atrodo, tas tapimas savimi, priartėjimas prie tikrosios savo savasties trunka visą gyvenimą. Nes mes apsiveliam visokiam šiukšliam. Pažiūrom iš kitur nuomonėm, švietimu iš mokyklos, iš universiteto. Ir galiausiai, kol tu atsifiltruoji, kol per visas
patirtis išsivalai ir randi, kas iš tikrųjų esi tu, wow, nu, aš nemanau, kad man kažkada pavyks iki galo, bet aš nuolat stengsiu. Akies praradimas yra tavo gyvenime ir ar man gali duoti akinukus ir užsidėti kitą priemonę, kurią tu turi kišeniai? Man atrodo, kad tas žmogus, kuris tai sugeba, yra iš esmės nesužeidžiamas. Nes aš bandau nesureikšminti savęs. Bandau vis pasijuokti iš to, ką laikau savo tapatybę, savastimą ir panašiai. Nes aš manau, kad viskas gyvenime yra žaidimas. Ir žaidimas yra turbūt vienintelė ta erdvė, kai mes jaučiamės iš tikrųjų laisvi. Ir... Nu ir kuriantys. Tai ar gali būti tavo knyga, kaip tau 16 eurų rekomenduojama? Man šiaip labiausiai patiko žmonės, kurie po iš tikrųjų siaubingų patirčių. Buvo viena mergina, kuri patyrė avariją, kuri atsiliepė ir fiziškai, ir psichologiškai jai. Ir jis sakė, kad jos psichoterapeutė rekomendavo jai perskaityti mano knygą. Ir jis sako, man padėjo. Ir aš galvoju, jeigu dėl nieko kito, tai vien dėl to žmogaus buvo verta ją parašyti. Dar parašo vat, žmonės, kurie irgi gulėjo psichiatrijos klinikose ar susidūrė su psichikos sveikatos problemom. Ir sako, kad nu, kai kurie tekstai jiems kalbėjo ir jiems gal padėjo susigyventi su tuo. Ir tai man yra brangu. Koks mano esminis klausimas gyvenimui? Žinau, kas toliau bus. Ir, nes man smalsu. Šitas pasaulis gyvenimas jie yra įdomus. Net jeigu tai tuščia viltis, ji vis tiek egzistuoja. Ir veda į priekį. Žinai, tu labai gražiai pasakėjai, kad mane vaikai pavadino piratu, žinai. Jo. Piratai užgrobia laivus, atranda žemes. Jo. Arba siunčiasi iš Pirate Bay viską. Tai aš tau linkiu niekada nesustoti. Dėkui. Judėti prieki. Dėkui. Rasti laiko slemui grįžti jį, dėkui. Nes tu tobulas. O, nu, nuosprendis jau. Tobulas nuosprendis, grįžti slemą, rasti dėkui. Laiko, rašyti knygas, auginti vaikus, išgyventi. Ačiū, dėkui. Pirate. Dėkui.